Labą dieną. Leidykla Obuolys visai neseniai išleido knygą Sutažo fantazijos. Aš esu Rima Aidėtė, šios knygos autorė. Šiandien mūsų susitikimo tikslas – papasakoti jums apie sutažą. Kas yra tas sutažas? Sutažas tai yra siaura sukryžiuotų siūlų juostelė. Nagingi meistrai, naudodami įvairiausius karoliukus, akmenukus, plunksneles ir daugelį kitų dalykų, sukuria visai dailius ir įmantrius įdomius papuošalus. Todėl mes pabandysime savo rankomis sukurti paprastą, nesudėtingą sutažo gaminį – segę, nes turbūt ją paprasčiausia gaminti. Mūsų tikslas bus bendras – pasimokyti kelis pačius bendriausius techninius dalykus, kad ateityje jūs galėtumėte lengvai, be rūpesčių, pasidaryti patinkantį papuošalą patys savo rankomis. Mūsų darbui bus reikalingas kabošonas. Kabošonas tai yra specialus brangakmenio šlifavimo būdas, kai viena pusė yra plokščia, o kita yra išgaubta. Mums bus reikalinga dirbtinio veltinio atraiža, atsikirpsime mums reikalingą gabaliuką. Klijai. Rankdarbių klijai turi klijuoti labai tvirtai, jie turi būti skaidrus ir labai greitai džiūti. Segės gamybai reikės būtinai segės segtuko, skaidraus siūlo arba valo, žirklučių, adatų ir žinoma įvairių spalvų, įvairių dydžių karoliukų. Kokių turite, tokie ir tiks. Imame pirmiausia mūsų tikslas pritvirtinti kabašoną prie audinio gabalėlio. Imame klijų, kaip sakiau, gamintojas patarė tik padengti paviršių ir stipriai net nespaudžiant, uždėti ant klijuojamo kito paviršiaus. Ir dedame ant to atkirpto audinio gabalėlio. Švelniai paspaudžiame ir paliekame džiūti. Taigi dabar atsikirpkime sutažo juostelių. Atsikerpu sutažo šiek tiek ilgėlesnio už mano pasirinktą kabašoną ilgį. Vieną ryškiai bordinę, kad nebūtų visiškai blankios spalvos. Ir vieną iš viršaus juodą. Štai dirbsime su 4 juostelėmis. Sudedame sutažo juosteles tokiu būdu, koks mums atrodo gražus. Čia jau visiškai grožio pasirinkimas. Siūti dėja nepatirčiau viso ilgio. Pirmiausia, adatą sukabinkime vos keliais dygsniais visas juosteles tarpusavyje. Atkreipkite dėmesį. Adata turėtų eiti per patį sutažo juostelės vidurį. Ir kai jūs dygsniuojate, ji turi grįžti beveik į tą pačią vietą, pro kurią išlindo. Siūdami netempkite siūlo, nes antraip viršuje pradės matytis tarsi įsipjovęs valas tas siūlas į sutažo juostelę. Tai taip pat menkins jūsų dirbinio grožį. Keli dygsniai padaryti, dabar mūsų tikslas būtų apgaubti, apjuosti sutažo juostelėmis visą kabašoną. Kaip dabar siūti? Adatą taikykite beveik statmenai ir durkite į tą audinį, kurį priklijavote. Ir tokiu būdu dygsniuojame per visą kabašono ilgį. Kabašoną apgaubėme sutažo juostelėmis, keliais dygsniais sutvirtiname jas pačiame gale ir dabar pradėsime formuoti kilputes. Kokias jūs jas darysite? Vėlgi čia visiškai jūsų fantazijos reikalas. Šiandien padarykime iš vienos pusės paprastą kilputę. Į ją įsodinkime vieną raudonos spalvos perliuką. Štai taip. Jeigu jūs įsiuvate labai didelį karoliuką ir sutažo juostelės slidinėja, neklauso jūsų ir juda į visas pusės, tada sudygsniuokite keliais dygsniais. Bet kadangi karoliukas šis yra nedidelis, to daryti visiškai nebūtina. Perdurėme adatą, pritvirtiname karoliuką prie sutažo juostelių, vėlgi nepersistengiame tempdami siūlą. Mano mintis buvo užsukti štai va tokiu būdu kilputę. Išvirkščiojoje segės pusėje užtvirtiname, keliais dygsniais prisiuvame prie pačios segės
šiuos poliamidinius siūlus yra labai sudėtinga mazgyti. Todėl pats paprasčiausias būdas yra tiek daryti mazgelius, tiek juos pabaigus uždeginti žiebtuvėlio nedidelė liepsna, būkite atsargus ugnimi. Toliau iš kitos pusės galime pakartoti tą pačią kilputę ir padaryti dar vieną bangelį, kad jūs matytumėte, kaip tai daroma į kitą pusę. Štai jau tos mūsų dvi kilputės padarytos, tai dabar dar vieną, gal sakykime skirtingos spalvos šį kartą įsiūkime sidabro spalvos perliuką. Štai tokiu būdu ir norėsim dabar jau padaryti kilpą į priešingą pusę. Dygsniuodami darykite linkį iš karto, lenkite juosteles, nes jeigu sudygsniuosite juosteles tieses, sulenkti jas bus labai sunku, jos labai negražiai garankščiuosis. Daugiau mums kilpų nebereikės daryti, todėl mes galime drąsiai nukirpti sutažo juosteles, kad jos nesimaišytų po rankom ir netrukdytų mums toliau dirbti. Štai jau mūsų porą žingsnių padaryta, taigi vėlgi nukerpame siūlą, kad jis neiširtų. Uždeginame, nereikalingas sutažo juosteles nukerpame. Kai kerpate, stenkitės daryti įvairiausius įstrižinius kirpimus, tokius pjūvius, bent jau tam, kad juostelės jums nesudarytų didelių gumbų išvirkščiojoje pusėje, tai bus žymiai gražiau ir patogiau vėliau jas priklijuoti. Štai va šitos juostelės dar puikiai tiks tolesniai kūrybai mūsų. Šiandien dar pabandykime prie šitos segės prisiūti visą eilę smulkiųjų karoliukų. Siuvame smulkiuosius karoliukus, paimame, pavyzdžiui, dvi juodas sutažo juosteles ir jas bandysime kartu su karoliukais užtvirtinti segės viršuje. Mūsų tikslas vėl kuo lygiau, kuo gražiau įtvirtinti visą eilę karoliukų. Karoliukus stenkitės siūti vieną šalia kito, nei labai spausdami, nes jie lips vienas ant kito, nei labai toli vienas nuo kito, nebent toks sumanymas jūsų būtų. Ir vėl durkite per patį sutažo juostelės vidurį. Na va, taip jau mes įsiuvome 3 karoliukus ir taip visą eilę, vėlgi mano sumanymas būtų, išlaikant kažkokias proporcijas, apsiūti karoliukais iki pat kapišono vidurio. Karoliukais apsiuvome visą eilę iki vidurio, vėl užsukome kilpelę, padarėme lygiai tokiu pačiu būdu, kaip ir darėme mūsų segės gamybos pradžioje. Ir tą kilpelę dar apsiuvome 6 raudonais mažesnio dydžio perliukais, kad šis sutažo galas neatrodytų negražiai, ant viršaus dar prisiuvome suktą juostelę. Dabar tarsi šita erdvė kažko norėtų būti užpildoma. Mano mintis būtų panaudoti kokį nors tuščią vidurį, bet kaip matote, jūs galite ar sutažo juostelės iš viso palaidas prisiūti, ar jas sudygsniavus padaryti, ar įsiūti gražių kokių karoliukų. Vėlgi jūsų sumanimo reikalas, bet kadangi aš esu labai taupi ir mes turime dar atlikusių pilkų juostelių, susidėkime visas 4 pilkas juosteles, tos galiukus, kurie liko, susidygsniuokime tolygiai vienodai visus kartu ir tada prisiūsime apačioje, mano mintis būtų tokia kilpelė, kuri turbūt mums proporcijas pagerintų ir papuoštų segę. Na va, tai šitą pilką kilpelę darome, kokios norite, tiesą sakant, formas, pritvirtiname ją vėlgi gerai prie segės pagrindo ir štai taip jau atrodytų mūsų beveik baigtas gaminys, beveik todėl, kad išvirkščioji pusė atrodo ne itin estetiškai. Pirmiausia, priklijuojame segtuką prie pagrindo tais pačiais klijais. Jeigu pageidaujate, galite siūti, nes čia yra padarytos 2 skylutės, bet prisiūti prie šito pagrindo, kuris buvo apdorotas klijais, bus pakankamai sunku. Atkreipkite dėmesį, kad segtukas turėtų būti tvirtinamas kažkur viename trečdalyje aukščio, ne viduryje, antraip segė bus atvėpus, jinai turi savo svorį, todėl pasistengkite ją tvirtinti čia. Ir aš tą darau dažniausiai su klijais. Šie klijai yra tikrai labai tvirti, labai patvarūs. Štai ir viskas, dabar truputėlį palaikome prispaudę. Ir
dabar ta segė tarsi paskęsta klijose, bet viskas bus gerai, kai jie išdžius. Iš dirbtinės odos ar kažkokio kito audinio gabalėlio iškirpkime tokio dydžio pamušaliuką, kad jisai uždengtų tas visas negražias išvirkščiosios pusės detalės, bet neišlystų gerojoje pusėje. Kadangi segės segtukas trukdo, aš įkerpu toj vietoj, kur trukdo, ir apgaubiu segės segtuką. Ir dabar vėlgi lygiai tą patį darome, ką darėme pirmame žingsnyje su dirbtinio veltinio audiniu. Šiek tiek lygių, ypač pasistengkite nepalikti sausų kraštelių ir taikysime ant išvirkščiosios pusės. Jeigu jums dar jisai neapgaubė, įkirpkite giliau, kad užtektų vietos va šitokiu būdu apgaubti. Žodžiu, mūsų tikslas būtų gauti va tokį vaizdą, kad ir segtukas funkcionuotų, ir visi galiukai būtų pakankamai gražiai paslėpti ir kad segę galima būtų nešioti. Na, tokia segė tai nėra būtinai segė prie drabužio. Bent jau knygoje mėginu jums pasiūlyti labai daug įvairiausių segių panaudojimo būdų. Jūs galite kuo puikiausiai papuošti ir galvos apdangalą, ir diržą, ir suknelės juosmenį. Beribė fantazija. Ne tik savo papuošalą, bet ir puikią kalėdinę dovaną jūs tikrai nesunkiai pagaminsite. Nenoriu pasakyti, kad tai truks 5 minutės ar 10. Teks pavargti, jeigu norėsite gražaus darbo, bet be vargo turbūt nieko nebūna. Taigi sėkmės jums kūryboje. Tikiuosi, tai ne paskutinis mūsų susitikimas.